rarely near. Moving slim, subtle by. Lots of love, Miss Satellite. Ką tik baigė makiažą, turiu pasakyti, kad jaučiausi pakankamai ramiai prieš jį darant, o kai pamačiau, koks rezultatas gavosi, buvau iš viso labai labai patenkinta. Pranoko visus mano lūkesčius. Streso lygis pas mane labai smarkiom bangom, labai ryškiom eina. Tai išsiblaškau, praeina, tai vėl pradedu galvoti, kas čia vyks ir užeina. Nuėjusi į vietą apsižiūrėti, stresas truputuką nurimo. Pačiupinėjus stulpus, iš pradžių gąsdino tai, kad gali slysti, bet pasimėginusi, tarsi viskas kaip ir buvo gerai. Buvo labai mažai laiko, norėtųsi pasibėgti viską, bet kol kas manau, kad susigaudžiau, kas kur, į kurią pusę reikia žiūrėti, tai viskas bus gerai. Mėginsim daryti šukuoseną ir jau galvosime apie tai, kaip ten po truputį ko nusigauti. Tai va, ką tik atvažiavom. Tai yra mano pirmas varžybos, iki tol nesu nieko panašaus darysi. Čia truputį, jeigu ne komanda, kuri mane atlydėjo, nežinočiau, kur eiti, kaip elgtis, kaip atrodyti. Nieko. Tai kol kas viskas atrodo gerai, savo vietą radau. Tai stresas, kaip apie tai minėjau, vis dar. Pikais, pakyla, pikais nusileidžia, kol kas dar stabilėja pačioj, bijau pagalvoti, kas pasidarys prieš renginį. Tam pakils prolubas. Išeinu pati pirma. Ir laukiu pasirodymo. Giedra Vaitaitė į Skaulą Savitva. Džiaugiuosi, kad viskas baigėsi ir nekantrauju pamatyti, kaip seksis kolegėm. Начинающе. Первый приз. Кедры. Nieko nesitikėjau, tiesiog laukiu, daug šypsovosi, daug plojų. Ir tiek. Tada labai noriu padėkoti visai komandai, kuri važiavo su manim, tiem, kurie liko namuose, kurie vienai pakitai prisidėjo patardami, padėdami, palaikydami ir visiems ačiū labai.